Vaikas pavalgys, mes be reikalo jo nevarnėjom, galvojom padės vat, Vytui prie technikos ar laukose. Gerai, pažadu, pažadu pakalbėsiu, bet suprantat, na mūsų vaikai jautrus, jiems viskas čia nauja, neįprasta, na tiesiog mažai matė šilumos bendravimo. Bendravimo. Tai kad jūsų tas vaikas, žinokit, iš padilbų žiūri ir nesuprasi, ką ten myslyje, kas ten galveliai pasiverda. Taigi mes... Normalų žmonės, nepabaisus, tik mūsų klausia, kas, kaip, atsakysim. Žinot, direktorė, man tai atrodo, kad šitą visą reikalą reikia atiduoti policijai. Tegu jie aiškinasi, jie būtent tegu ir išsiaiškina. Nes jeigu, žinokite, jeigu taip ir toliau bus, tai mes kalbėsim ne apie dviratukus. Ne, aš pasakiau ne, tik per mano lavoną, viskas, idiotai kažkokie skambina. Miestelis mažas, visi girdi, mato. Atleiskite, tai yra tas jūsų dviratis, yra. Tik tai berniukas vadingo, dviratį aš parvarėjau, tik aš jūsų dar kartą prašau, nereikia kreiptis į policiją, mes viską sutvarkysim. O direktoriai reikėtų pagalvoti apie darbinį auklėjimą. Per daug demokratijos, per daug teisingos pastabos. Na, iš tiesų pasakius, gal tikrai galima apsibė policiją. Žinai, po to, bėgiok, rašyk. Teisingai. Ar ne vieni, vienos problemos? Dviratis galų gale, ne auksą išnešė. Taip, bet dviratis tai garantuotai bus sulaužytas. Ne, bus, nežinau. Patvarkysim. Na, o kas apelsinus atpirks? Aš norėčiau pasikalbėti su seniūnu, jeigu galima, akis į akį. Taip, minutėlį atleiskite. Čia dėl. O, tik ant rankų moka vaikščioti. O kad dirb darbus, tai nieko nesugeba. Ne, ką man reikėjo sakyti? Ką, matei kokie žmonės? Užuot padėjęs, auklėjai namus atvedęs iš karto į krūmus. Tu ką nežinai, kaip mes gyvenam? O Liucija pikta kaip šeškas vaikų sėda, motiejų su kvapeliu. Labai geras pavyzdys augantiems. Va ir bėga vaikai. Vaikai ne dviračiai, Henrikai. Vaikai. Visur vaikai. Na, surasime tavo tą pacaną. Atsiras. O jeigu vieną kartą ims ir neatsiras, ką? Kas tada? Visi tik dviratis dingo. Šitie vaikai irgi žmonės. Aš tada pat surasiu tą tavo balioną. Lemba, šiandien kažko praščiau. 15 iš 10 šitą praščiau. Kažko riešas nedirba. Kartuojam dar kartą. Paprastai būna 18-19. Ko be atsigauk? Tu per daug psichuoji su savo tą kašę. Ir beje, koks skirtumas? Ar 20 iš 30, ar nežinau kiek, 4 dienas tu vis tiek pataikai. Vis tiek, ko be rajantas to neužskaitys. Visų pirma, žioplė, tai ne Raintas, o Braintas, nematysi šiandien solid. Le, kobe! Balionas pabėgo. Kaip tu pabėgo? Ką čia skėdi? Iš savo naujų namų, nuo savo globėjų. Skėdi, nemeluoju. Girdėjau, kaip direktorė su Henriku kalbėjosi, taip ir sakė, dingo Gintas, ir dabar niekas nežino, kur jis. Jo. Oba. Tu ką, nesakiau už kartą savo, kad taip ir bus, kad nieko gero iš to nebus, kad jį pasiėmė iš vaikinimo. Jam amžiais nesiseka.
rankose kamuolys. Kai pasaulis, tu jauti, kaip tavo venose pulsuoja, pulsuoja kraujas. Tu neieškai, tu žinai, kaip turi būti. Svarbiausia tvirtai stovėt ir nesuklusti, bet gyvenimas kartais krečia išdaigas, tu dedi iš viršaus, bet nepataikai. Ir tu vienas prieš vieną su savo baime, kuris pardavėjas nustatys laisvės kainą. Be namų visas pasaulis prieš tave. Be namų, be vilties, be tėvų. Alio. Labas, noriu. Jo, tai ką, gražu. Jo, gerai, pasišildysiu. Gerai, aš ir tave myliu, na. Gerai. Ne, man iš partuvės nieko nereikia. Gerai. Iki, einu, davai. Svarbiausia nedaryti skubotų išvadų ir nepanikuoti. Pasivaikščios vaikas, pablūdys ir atsiras. Ką reiškia pasivaikščios ir atsiras? Man baisu klausyti, Henrikai, apie vaiką kalbinę, apie šunį. Svarbiausia ramiau. Nu, kur tas vaikas dings? Sėdi kur nors krūmos ir laukia. Kur jis dings? Gal tikrai pranešt policijai? Tai ką jiems pasakysim? Dėl ko pranešt? Dėl vaiko ar dėl dviratis? Aš nesuprantu, kur yra mano dviratis? Yra tas jūsų dviratis. Nesinervink, Vytai, nusiramink, va. Ką nusiramink? Tas šiknius pavogė mano dviratį, išardė ir pusę detalių turbūt jau turguje. Prašyčiau rinkti žodžius. Gintukas geras vaikas, padykęs, bet geras. Štai, jūsų dviratis. Ir nusiraminkit. Na va. Ot, jeigu ką nors sugadino... Man yra ramu, jeigu jam kas nors atsitiko. Su visa pagarba, bronytė. Nabalionas pas pabėgo, 2 valandas pabus nevalgęs. Sugrįžk, apelsinų turi. Lengva tau kalbėti, ne tu atsakai. Kaip tai ne aš? Taip, bet tiesiogiai neatsakomybė, tai mano. Aš atsakinga už vaikus kaip vaikų namų direktorė. Bet palaukit, jeigu mes pakviestume policiją pasiaiškinimus, tai? Rašyt pareiškimą? Žinoma reikės, ką jūs galvojot. Tu aš manau, kad jis atsiras, kur jis dings tas vaikas. Va ir aš tą patį sakau. Nu, atsiras, kur jis dings, galų gale mes paieškosim. Vat jaučiu, sėdi krūmose, kur nors ir laukia vakar. Išaugs pavargs, grįž kaip didelis. Ot šiknius, ką? Bėgi sugadino. Prašyčiau dar kartą rinkti žodžius, ponas Dainy. Šiaip ar taip vaikas dingo? Žinokit, aš jam parinksiu žodžius. Kalba bus trumpa. Geras dviratis buvo, suskis. Nusiramink, Vytai. Paskambink. O kai skambini, tai ir nekelia. Tėtis ir nekelia. Prašom, užėkit atrakintą. Ei, giminės! Alo! Kur? Čia. O, sveiks, Kasparai. Labas, dėl. Nu, drąsiai gyvena, duris atlapos, nešką nori, drąsuoliai. Nu, tai o tai ko čia bėt, pažiūrėk, ką čia vokt? Šiais laikais, tėvukai namie? Ne, jie ne namie, išvažiavo į pardę, skambinau, nekelia. Nu, mažai kas gal negirdėjo, o kada grįš? Dabar turėtų grįžti, sakė, kad dar pamėtysim į kašį. Okei, jeigu dabar, tai žiūrėk, aš palauksiu. Jau, turiu į tėvų karikalų, okei? Okay? Jo, gerai, prašom, taisykis, fotelis, telkas yra, nebijok panų, neslepiu. Tikrai? O pats laikas jau.
Ko gerai, gerai, pavalgysiu, bet jaučiu, kad nieko nevalgys. Kam tu jam skambinėjai? Kas 5 minutės? Aš jam skambinau. Norės pavalgyt, pavalgys. Nemažas vaikas, tu jį tik tai erzini. Jo, pavalgys jisai tau. Pavalgys, pavalgys. Žinai ką, važiuojam į kirpyklą, a? Кирпикла палаукс. Ты нори, как паукштис, išskrėsti pro langą ir savo svajonę laukti.